akvariume. Santeris įtos papludimi. Čia smėlis suveštas iš Saharos dikumos. Na, iš tikrųjų, baltas dikumas. Gal ir iš ten. Nebuvo. Jūrai matosi naftos verslovių kažkokių. Prikrauta, pumpuoja. O čia va, žmonės maudosi. Eisim ir mes pasimaudyti, ar ne? Būtinai. 29 dabar. Kaip ir šilta. Kaip ten? Šildymo sezonas jungtas, ką? Negirdžiu, a? Ai, jungt. Gerai. O, vėl aš vandenyje. Šitai pusėje vėsesnė, kokį laipsnį gal. Oi, ragiukai mano. Prašau. O. Jau. Namukai gražus kalnuose. Ten mano koležanka. Plaukia šuniuku. Va. Gerai čia. Kaip aš jums pavyzdžiu ten? Šildymo sezonas jau jungtas, tai tikrai nešalta. O čia nejungta, šalta. Baigiam susirietę čia būnam, susikabinę, nes labai šalta. Ai, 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 kaip šalta. Linkėjimai iš Atlanto vandenyno. Jo, tarp kitko, čiagi ne jūra, čia Atlanto vandenyno. Nu va, taip. I'll take a chance and let you in. Just take my hand, take me home tonight. We defeat all impossibilities. Yeah, you and me, we'll take our прокорбите гал.
Va, čia pas mus koridorius. Čia nėra langų. Labai bėdnai gyvena. Ten mūsų yra... O, pažiūrėsim, ten mūsų yra šitas baseinas. Baseinas. Einam, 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 einam. Tik panaudok tinkamą kortelę. Oh baby, close.